Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Labai geras gumas, pačias geriausias saulyje. O, trišakiukų dar turiu gerai. Hop. Labas rytas, žvejai. O, kokią gražią gumą radau. Rytas įspūdingas, gražus, ramus, kaip aš vadinu, aksominis ruduo. Tai mus šiandien nors kartą pasitinka šaunus oras. Esu Kauno mariose ir reikia atiduoti duoklę savo mėgstamai žuviai starkiui. Ir manyčiau, kad mes čia laidoje gaudysim live sistemą. Ieškosime starkių ir pasižiūrėsime. Dieną atplaukime, rytą. Ir mūsų tikslas ne naktinis starkis, bet pasižiūrėti, ar šiuo metų laiku aktyvus starkis yra diena. Na ir matysime dabar ką. Pirmas mūsų nusileidimas yra Skuterių įlankoje. Ir mūsų savo pagrindinį įrankį. Tai V8 serijos 2,50 ilgio. Gramatūrą vis pamirštu, iki 38, man atrodo, jo, nuo 8 iki 36. Vėjo nėra. Dabar neaišku, kokią čia man gramatūrą naudoti. Neaišku, ar laksto tie starkiai, nelaksto, kokie jie čia. Aktyvus, neaktyvus. Vėjo nėra, 6 gramus dedu. Bultizas. Šitas bultizas, įsidėmėkite apskritai šitą formą. Tai yra, kai atšąla vanduo, kai lėto padavimo reikia. Bet reikia naudoti tokios formos, būtent bultiza vestino. Tai yra numeris 1 masalas, tarkim, aktyvus, neaktyvus. Man tai čia yra jisai pats geriausias, dėl to nieko neeksperimentuodamas aš nuo jo ir pradedu. Ir Gold Rush'as, tai spalva, aišku, yra patikrinta, bet čia ne kiek spalvoje, kiek pačioje formoje kažkas, tarkim, patinka. Tiek Skandinavijoje, tiek Lietuvoje aš visada nuo šitos gumos pradedu savo starkių žūklę, bet nedžigaujant.
Nu, viskas, ką pagaut? Kur starkis? Oi, per greitai eina. Bet teta geras feilinau tą. Ten 3 kilų koks buvo. Blokėjausi. Bet aš negalėjau sukontroliuoti masalą, be šansų būtų buvę. Klasikinė Kauno marių situacija. Nu. Ieškoti tarp karšių starkių. Ir nepalieksi, čia reikia labai ramiai plaukti. Čia mano žvejybos mėgstamas būdas, kai aš plaukiu ant 5, 7, 8, 10 km per valandą greičiu, ieškau, Kauno mariose netinka. Dėl to, kad Kauno marios pilnos yra karšių. Na ir čia reikia iš tikrųjų labai jau būti super asui, kad nu ir va dabar iš toli, pavyzdžiui, aš matau, čia simbolis, ne? Žuveliokas. Bet čia bus karšis. Pagal visą išsidėstymą kitų žuvų. Giminingų čia, turėtų čia karšis būti. Tada sustojam, pažiūrim, kaip elgiasi. Jis elgiasi kaip tikras karšis. Na, žemyn. Ne, čia ne mūsų. Va. Taip žemyn leidžiasi karščiai. Per greit eina. Matai? Jie kaip sulėtėja. Reikia 0,6 fluorokarboną rišti. Bent jau. O aš ir turiu tokį, tai vėl nežinau. Jeigu neturiu, tai šiandien bus sunku. Reikia atsistojus gaudyti, tada gaudysim taip. Jeigu pamatom, žinai, tada išlaikymą tą padarysi, žinai, gal. Nebus jau jie čia gal tokie visiški, nes dabar jie viskas per greitai vyksta. Matai, jisai kaip ir norėjo eiti, bet kada tik jisai atėjo, matei? Iš lėto labai. Nu, ir tas iš lėto ėjo. Pakeičiau į 4 gramus, nes su 6 gramais kažkaip per greitai bėgo ir jie sulėtėja ir dabar yra tokia situacija, kad dar ir norėjau susirasti fluorokarbono 0,6 storio, bet nerandu. Tau reiks sėsti už vairo, žinok. Lydi dar. Eik, tu pakatinau. Randam gerą starkį. Lydi, filuvina. Viskas per greit eina. Vėl toks pat aukštai pakėlęs. Trieškė, kaip bloga. Bet, nu, reikia atsistojus gaudyti. Atsistoja tipais? Nesupratau biškį. Kažkaip viskas labai greitai vyksta. Nesusigaudau kol kas. Nu, supratau. Net su prasme, čia gal mėgantis karšis. Kur tu eini į mus? Stop. Kažkaip keistai elgiasi. Truputį. O, atsisuko į mus. Ir nieko nebus. Nu, ir ką, turėčiau užlėtinti.
Starkiai. Du starkiai. Viskas, gana čia mus durnavo tie starkiai. Tuoj pasidarysim, kaip priklauso ir bus jiem čirkšt. Kad neišplauktų niekur, kol mes susitvarkysim. Yra momentas, galim po to nerast ant ko čirkšt daryt. Mane starkiai. Nuo ko pradėti net nežinau dabar. Pirmas dalykas, ką dabar aš darau, tai storinu valą. Storinu valą iš 1,5 pagal japonišką į 2. Tai, kad man išeitų lėčiau paduoti tą masalą starkiui. Nes labai greit skęsta, starkis lėtai juda ir mums neišeina teisingai papasuoti to masalo ir mes turim tuos vadinamus followerius. Dėl to nulėkiau ir bandau pasistorinti valą, bet jis koks čia storas, bet slidus. Baigėsi starkių. Skubėkite, kol aš rišuosi meškerę, vyrai, gal suspėsite, turite kelias minutės, kol dar yra keli starkiai, nes dabar jau jų neliks. Metimų. Susitvarkė visi reikalai. Vargom čia, vargom. Ne, tai čia, Algirdai čia. Tai čia ką čia? Tai reikėjo, degirk manęs, degirk, tai reikėjo. Nereikėjo. Fainai, kai įdėti pastangų, ne? Parplaukė, mašinas, persirišau, susirišau. Pirmo metimo reikalas. Pirmo. Pasidariau taip, kaip priklauso. Pakėlęs į metrą buvo. Bet kiek nedaug yra nuo pagavimo ir palydėjimo atstumo. Nu va tiek, va. Ir jeigu taip, numosime ranką, tai visą dieną ir įdėsime tiesiog. Bet jeigu įdėsime pastangų, pirmas metimas ir starkis. Aš jau pagavau. Perleidžiu tau estafetę. Nu, dar po vieną starkę. Gerai, aukščiau užkelk. Jie gražiai eina. Žiebs. Top. O, mano gumytė. Mano gumytė. Mano guma. Mano guma. Algi, mano guma.
Įgūdžiai niekur nedingo. Veltui treniruotės užsienio klubuose nenueina. Vasaros stovykla, Hypofishing davė rezultatų. Yra gražių Kauno mariose starkių. Pasižiūrėkit, koks gražuolis. Ateinu papozuoti, vyrai. Kauno marių galiūnas. Keliauja į laisvę. 1, 2, 3. Nusprendžiau pakeisti vietą, nes saulė išlindo ir toj vietoj tiesiog starkiai pasitraukė. Na ir mes radom vienoje vietoje susikoncentravusius, pakilusius, labai buvau pasiilgęs pamatyti tokį vaizdą. Kauno marių starkiai stovi 3 metruose, metre, pusę metro gilyje. Bendras gilis 9, 8 metrai 6 ir jie aukštai pakilę kažką veikia. Aš net negalėjau patikėti, kad ten iš pradžių starkiai, nes čia gyvas velnias visokio kitokio plauko to žuvies. Bet, lygtai ir starkiai. Kai labai pakilęs, tai taip echolotas simbolį tą neišryškina formos, ir metimas seka. Ir matau, kad starkiai. Na ir iš tikrųjų, sugaišau pakankamai nemažai laiko. Galvojau, čia vis tiek, kaip čia, tai matau, kad aukštai pakilę, per greit masalas eina ir neišeina paduoti ir jie vejasi ir niekaip nepaima to masalo. Ir vyksta taip. Ir ta dainelė. Ir žinau, kad per greit skęsta, nes 4 gramai ir tas ir storesnis masalas. Ir net nesugalvoju, kaip jau užlėtinti. Galima gal visai be svorio mesti, bet jie netaip jau ten visiškai paviršiai, truputį ir judantys jie dar. Tai sunku be svorio ten jau žvejoti, tai tik belieka tai kažką daryti, kad lėčiau skęsti. Tai buvau pasidaręs įrankį tokį greitesniam gaudimui prieš tai, nes grįžau iš Švedijos, tai dar buvo tas įrankis, ta žuvis aktyvesnė. O čia dabar matomai Lietuvoje irgi jau truputį pavėso, jau tas vis tiek rudenėlis, spalis ir matau, kad žuvis tokia vangesnė, ne taip greitai. Negreitai reaguoja į tą pravedimą ir nešoka, negriebė ir viskas, kol čia, jeigu tarkim žuvis paduodam, kiek įmanoma jau čia puk, vedi ir kol jinai apsisuka, tu negali čia prilaikyti to masalo lėčiau, jau tu turi traukti, nes kitaip skęsta tas masalas ir ta žuvis sukus ir jau čia atstumas, tada iššoka vytis ir ten nieko neišeina. Per greitai viskas įvyksta ir tada jau kampas traukimo pasikeičia į viršų, pradeda masalas ir dažniausiai ten starkis jį jau nelabai mėgsta paimti. Tai ką, beliko tik plaukti, susistorinti valą. Aš buvau kaip tik pasiėmęs tokiam atveju. Aš galvojau, kad taip gali būti, kad taip gali nutikti. Dėl to įsidėjau dvejetą. Valą, pilką. Kad tik tais, Dieve mano, nemamatytų, nešviestų, nes visokių čia tų teorijų yra, mato, nemato. Bet labai nusiminiau, kad pas mane buvo prieš tai surištas toks universalus įrankis, tai 1,5 buvo surištas PE valas ir diametro pagal japonišką ir 0,45 pavadėlis. Blemba, kaip greitai skęsta, tiem paviršiniam tai šansų nėra. Ir tokiem jau vangesniem. Ir tada ką, 0,6 ieškau fluorokarbono ar 0,55. Nėra. Kateryje, kitam kateryje. Toj mediniai? Toj mediniam kateryje, jo. Ir tu velnės, tai gerai, kad suradau kažkur tai tarp savo senų gumų fluorokarboną nuplėštą. Nuimta, nupjauta ir padėta tiesiog taip. Ir vuolia, 0,55 ar 0,6 sunku žakės pasakyti. Valą turiu, kaip ir viską turiu, į mašiną persirišau, susidėjau, kaip priklauso pirmų metimų. Tai va ką reiškia, jeigu aš būčiau iš karto žioplys, nuojautą turėjau, kad taip gali nutikti, pasiruošęs namų darbus ir pasidėjęs dar vieną įrankį surištą, sudėtą su 2 pintu, 6 fluorokarbonų.
būčiau tą klausimą jau greit stipriau išsprendęs. Ir jau turėję būtumėm laimikių ne 2, nu, Algiui dar pabėgo, bet 4 ar 6. Nes jų buvo tik atplaukėm 1, 2, 3, 4, 5. Ir velnės, ir nesinori jų palikti. A, gal kitas paimt, Ir jau matau, kad senka tas jau, laikas jau eina, visi followina. Ir net jaučiu, kad tikrai net arti neturiu to, kad paimtų. Nu ir pakeitimas iškart davė rezultatų, taip kad reikia turėti tikrai įrankį 2 pintas valas, 2,5 gali būti, 3 nebūtinai jau, 3 per storas, tada fluorokarbono 6, 0,55. Kitas įrankis greitesniam, giliau truputėlį, jeigu ir juda starkis 6 metruose, 8 metruose starkis, tai tada dedi 1,5, 1,7 valą, fluorokarbono 0,45. 0,40, tokiam greitesniam vienas įrankis. Ir trečias įrankis, tai toks, jisai, kaip ir jau daug kartų kalbėjau, su vienetu, ar 0,30, arba labai giliai, arba nori pagauti kažkokį mažesnį palei dugną, arba reikia išvirpinti muzikėlę jau kaip su mikromasalu, kaip su avižėlė, išdrebinti, kai neima paprastuoju pravedimo būdu. Tai va, gera man pamoka su vienu įrankiu šansų nėra. Opa! Kas? Oi! Kas? Pakilusi? O! Aiškiai savo įsitikinau. Jeigu lydi starkis, turi kibti, žinokit. Nebūna taip. Būna tų dienų, vat kai starkis tikrai nekimba, aš jums galiu pasakyti taip. Jisai stovi žemyn, šiaip starkį, jeigu kabo va taip, jeigu palyginus, tai jie dar tokioj nuotaikoje. Letargo miegi, bet dar nuotaikoje. Jeigu jie va kabo jau taip, brolyčiai, tai galite tepti slides. Ir jeigu meti masalą, nereaguoja, arba meti masalą ir solidžiai, gražiai jie taip į dugną. Daug kas gaudo karšius ir galvoja, kad ten starkiai. Karšis, taip, jisai iš karto taip stovi, bet jis kai nueidinėja, jisai taip greičiau truputėlį eina į dugną. Tai galima tikrai atskirti. Ir karšio šiek tiek, su geros raiškos echolotu galima atskirti pratus, kur karšis, kur starkis. Bet kai jie tam tikrais kampai stovi, neįmanoma būna. Tai tu tik gali pagal tos dienos nuojautą pasakyti. Ir Kauno mariose labai greit neprilakstysi ant paieškos. Kad ten valėkyva, tai per daug baltos žuvies, reikia išsamei tyrinėti, nes tarp tų karšių ir starkiai stovi. Bet čia giliau. Va šiandien, aš sakau, ko buvau pasikėdęs į vaizdą, mačiau pakilusius tuos starkius, tai šiek tiek lengvino, bet vis tiek ir ant karščio pametėm, jau matai, nes 100% negali pataikyti. Kad ir koks ten tu profas būtum, ar ten starkis, ar ten karšis, jeigu ten starkį gaudo ir staiga 4 atsiranda kažkoks karšis, tai apsirinki žmogus. Nesisveikina lietuviai nekultūringi. Tai va, tai žodžiu, su vienu įrankiu neverta, net su vienodais įrankiais irgi neverta rodyti. Turi būti skirtingi valai, prie skirtingo gylio, skirtingo žuvies noro padavimas. Nes
dėl ko aš pasiėmiau šitą pusantrinio, ne dvejetą susisukęs, nes Švedijoje, kai gaudžiau tuo metu, tai man dvejetas buvo per lėtas. Tas starkis man jau nueidavo ir per lėtai viskas vykdavo, neužsikūrdavo ir neima. Per lėtai tas pakabinimas, lėtas pravedimas jiem neveikia visiškai, dėl to aš iš karto pasiėmiau pusantrinį ir tokį 4,5 universalų pakankamai įrankį, kur ant tokio geriau kibdavo. Padavimas geresnis, kažkaip pravedimo jiem labiau reikėjo, o čia žiūriu, jau jie šiandieną tokie jau rudenėjantis, taip kad viską reikia lėtinti, storinti. Atšala, visi sako, plodinti reikia, čia reikia storinti, lėtinti pravedimą. Kas čia dabar įvyko? Vardukai. Kirs šitas. Stop, yra! Žindžiukai, nutilp pagal gazą, kad ims šitas jau. Ant skaičiaus. Taip, diena tikrai buvo nebloga, produktyvi. Kaip pradžioje šiek tiek teko keisti taktiką, bet mes tą taktiką tikrai žinojome, kad jinai veiksmingesnė su lėtesniu pravedimu. Ir pamėčius gerą pusvalandį ar valandą viskas aišku pasidarė. Tik anksčiau galima buvo tai daryti, bet šiek tiek tingėjosi plaukti į krantą. Masalas turi būti plokščias, kad ne taip greitai skęstų, su lengvu galvakabliu. Galvakablis 4-6 gramai, kai toks štilius tai 4, aišku, prie didesnio vėjo ir aktyvesnio starkio lengvintis reiktų sunkintis iki 6-8, kartais 10, jeigu giliau stovi. Na ir dydis gumų šiandieną 12 cm, beveik 13, tai aš rinkčiausi 12, maks 14. Labai didelė, žinokit, 16 neėmė, nenorėjo. Tai daugiau tokie 12-ukai, pamėtėm šiek tiek lydekinę, bet lydekinę gumytę šiek tiek reikia aktyviau traukti, kad įsijungtų jos išorinis vartymasis ir ne visos gumos lėtai traukiant yra veiksmingos. Tai irgi labai atkreipkite dėmesį, kas gaudo laivu. Ne visos gumos tinka laivu praktiškai gaudyti, nes lėtai traukiant jos būna neveikia.
Tiesiog pamandykite prie laivo įdėti ir lėtai patempti gumą ir jūs pamatysite, kad prie kokio greičio jos užsiveda. Nes jau, kad neveikia tos gumos. Mėtant, traukiant greičiau, jos nuo kažkokio greičio traukimo užsikūrė. Bet siekiamybė yra surasti tokią gumą, kuo lėčiau traukiant, kad jinai veiktų. Tai čia taip įmetus arba jeigu turit rankelę atmušę, galima lėtai traukti, gali guma ir neveikti pati, tarkim. Nu, ten būna formų tų vadinamų pelagic, kai tai traukia, tai ką jinai nieko neveikia, jinai uodegos neturi. Bet ją palengavus, pabangavus, atsiranda kažkokie judesiukai ir tokiu būdu tas starkis paskleidžia kažkokį virpesį žuvytę ir atakuoja. Bet esmė, čia jau reikia žaisti su tą gumą, jeigu lėtai traukiant, būna dienų, kai starkis tiesiog atkreipia dėmesį, lėtai traukia, nieko nedara ir jis ima. Bet kitą kartą reikia jam vibracijos, kad jį išprovokuoti. Kad jisai gali ir pamatyti, gali ir norėti, bet jeigu neskleidžia guma kažkokio virpesio, vibracijos jo neišerzina atakai. Tai va čia reikia ieškoti aukso vidurio tokių įvairiausių masalų, kad pavyzdžiui man su kurliku uodegėlė nepaeina, nežinau kaip kitai jums, su šitokiom uodegėlėm vienais metais taip gerai gaudėm algį, atsimeni? Pagrindinė mūsų guma buvo su tokia uodega, čia starkis pilnomai. Dabar jau kažkurį laiką man užsirišusios jos yra, kažkaip nevibruoja, nes jos veikia labai lėtai traukiant. Vis tiek, tas čiuk uodegėlės. Bet aš dabar irgi teoriją turiu, kad starkį provokuoja tam tikri masalo virpesiai. Ir tą dieną tu nežinai, ar turi būti storuliukas su platesnė uodega ir juda lėčiau, tankis, dažnis, žemesnis virpesių, ar turi būti per lūpos ir cvank tada. Tai va, reikia turėti įvairių gumų, gerai vibruojančių, gerai judančių, skleidžiančių virpesius ir nepamiršti dar animacijos su meškerė. Ir meškerės neturi būti kuolai, pagaliai, turi būti lankščios, turėti akciją. Tik taip užsikuria guma ir išgaunami tam teisingi virpesiai, kurie provokuoja starkius. Šiandien tiek, ačiū. Kaip visada sakau, sudė, susitiksime po savaitės, o dabar laivybos rubrika. Iki. Sveiki gyvi, gerbimieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Šiandien šiek tiek pačiupinėkime, panagrinėkime dar vieną įdomų aliuminių valčių gamintoją. Lindner, Švedija. Tai yra rimta. Galbūt esminis dalykas šnekant apie šituos laivelius yra tai, kad jų bortai yra atspausti su tokiu profiliu banguotų didelėse staklėse. Aš buvau jų gamykloje ir jie tuo labai didžiuojasi, kad tas profilis ir atlaiko smūgius ir išlaužia saulės atspindžio bliksėjimą, kad netgi palikus atvirą aliumininį, jisai gan gražiai atrodo. Mes šnekame apie tipinį patį optimaliausią mūsų kraštui dydį. Tai yra 4,50 cm ilgis, 1,75 m plotis ir šiuo atveju 230 kg svoris. Būtent 230 kg pilno sukomplektuoto laivo svoris. Tai yra su konsole, su priekiniu dideliu deniu, žvejyboms taip mėgstamų tarp mūsų žvejybininkų. Ant jo yra pakopa užlipti pakeliui, kad būtų švelniau tą pakopą daryti, krėslas patogiai įsitaisyti. Ir pasižiūrėkite, kokių mielų detalių padaro švedai. Ne veltui jie kūrė šias valtis jau
daug metų ir linderis yra patikimas. Jie žino, kas yra tikros, atšiaurios sąlygos ir tikrai galbūt jų išvaizda, estetika yra šiek tiek asketiška, šiek tiek nutolusi nuo tų amerikietiško stiliaus, kur dideli aukšti deniai, daug kilimų įvairiausių, bet pas juos yra viskas tai, ko reikia, yra aukšta kokybė. Tarp kitko, skirtingai nuo čekiškų valčių, Marinė, kaip pavyzdys, jos yra nekniedytos, o virintos. Aliuminis yra virintas ir gale pamatysime įmontuotas į tokį profilį. Pasižiūrėkite, kaip mielai ir gražiai yra padaryti užbaigimai, kur priekinė platforma skirta tvirtinti iPilot elektros variklį, visa jai reikalinga komunikacija, laidai pasislepia gražioj dideliai platformai. Kiekvienas klampė, kiekvienas reilingas suteikia jai tobulybės. Nereikia nieko įsirenginėti ir dadedinėti. Tai yra tiesiog viskas gatava. Čia galima tvirtinti įvairiausius meškerių laikiklius, lizdus, o pažiūrėkit, kokios mielos detalės susikabinti masalams. O ant pakopos netgi viršui radau išgraviruotą metras, kur galite jūs padėti žuvį, kad jinai nejudėtų ir neišteptų kilimo ir pamatuoti jūs ilgį ir po to laisvai vėl paleisti ją, priškentis į jos natūralią terpę. Štai konsolė. Konsolė irgi kuo yra ypatinga. Turi ne tik apsauginį stiklą nuo vėjo ir lietaus parplaukinėjant, tačiau ir metalinį reilingą apvadą. Ant apvado vienas dalykas galima susimontuoti tiek echoloto laikiklį, tiek lempą, tiek meškerių laikiklius ar ką, bet panorėtume, tai kai kas dedasi GoPro kamerą. Tačiau ir esant banguojant, bėgant ar griūnant, tu gali čiupti ir įsikabinti į ją. Štai mes turime taip mėgstamą galinę platformą, kurioje čia gali būti dar minkštoji dalis ir ant jos galima tiek sėdėti, tiek užsilipus žvejoti, tiek pailsus posmelį netgi ir pailsėti ir pagulėti. Kaip matome, tokią lengvą 230 kg sveriančią valtelę varo netgi nedidelė širdutė su paturbintais 9.9 varikliais. Ji puikiai skrieja 40 ir daugiau kilometrų per valandą greičiu. Ir tie asketiški, švediški motyvai. Kibiras pusė uždėtas ant borto, gali šiauklę susidėti, gali masalus. Taigi štai tobulai išpildytas, padarytas švediškas 4,50 1,75 m, 230 kg svorio kateriukas. Puikus, gatavas, sėdi ir plauki. Su gera kokybė, lengva vežti, vairuoti, net nesijaučia vairuojant mašinos. Puiku nuleisti, mažiukas varikliukas stumia, kuro nerie, ko daugiau bereikia. Tačiau yra jų keletą tarpinių variantų. Nepaisant to, kad švedai mėgsta padaryti daugiau grindų. Mūsiškiai juk dabar įsirengia tokias didelės viršutinės platformas, kad kai yra daugiau žvejų, jie net neturi kur atsistoti paprasčiausiai ant žemės. Tai va, tarp kitko, atkreipiu dėmesį į kitokį išpildymo būdą ir kryptį, kad galima palikinėti daugiau denių grindų. Pas mus nepaslaptis būna labai kartais vėjuotų dienų, kai būna didelės bangos taškos ir tada ant tų viršutinių platformų nėra taip lengva išstovėti ir žvejoti ir taškytis ir taip toliau. Tada tas didesnis plotas grindyse yra reikalingas. Tam ši kompanija turi tokio pačio katerio dugno išpildymą, kur priekyje yra nedidelė platforma, o dar vienas suolas, dar grindys ir dar vienas suolas. Tarpinis variantas. Arba, jeigu norite pigesnio, bet turėti tokį patį nuostabų dugną, gerai einančią valtį, bet pigesnę, galima, prašau, bazinį variantą. Tai yra šitas dugnas su šituo
aliuminio profiliu atspaustu staklėse, galingas apvadas, puikiai viskas susieina į tą galą, į šitą visą profilį, virintas ir yra atviras. Grindys, kaip minėjau, 3 suolai, mielos rankenos padarytos, irkliukai, jeigu kam reikia prie sodybos pairkluoti ir praktiškai viskas, ko reikia paprastai gerai žvejybai. Žinoma, tai yra konservatyvu, švediška ir ilgaamžiška. Galima be abejo dėti denius, konsolytės, platformytės, sumontuoti tentus. Tarp kitko, ką mes šitoje valtyje ir padarėme, sudėti visą pageidaujamą įrangą, echolotus, palydovinius, tiek IPS-us, priekinius varikliukus arba strongerius elektroninius inkaro pakėlėjus. Ir jūs turėsite nuostabų savo žvejybų ir nuotykių pagalbininką. Galėsite su juo ne tik žvejoti, bet ir nuostabiai, mielai leisti laiką ant vandens. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.